Kaip ir kiekvienais metais, studentai buvo labai imlus, labai gabus, talentingi, laisvai kalbantis lietuviškai. Aš labai didžiavausi savo grupę ir didžiuojuosi ją, kad turėjau galimybę dirbti su tokiais žmonėmis. Ir manau, kad mums sekėsi puikiai. Tikrai, tikrai padarėme netgi daugiau, negu planavome. Diskutavome įvairiausiomis temomis, pradedant aktualijomis tokiomis kaip emigracija, globalizacija ir baigiant Lietuvos kultūros temomis, literatūros, žodžiu, aptarėme tikrai daug įdomių aktualių temų ir manau, kad tai pavyko.